Ką sveiki draugai, čia antra rubrika su Jevgenijum ir čia Urbietis ir šiandien mes pakalbėsim apie įsitikinimus. Tai ką, Jevgenijum, įsitikinimu, labai gili tema, kaip jau ir šiek tiek pabendravom, sakai, kad tikrai be galo tokia gili tema ir per 20 minučių yra be galo sunku ją išgvildenti. Bet aš tada einu prie tokių konkrečių klausimų, gerai, kurie yra gerai, realiai gerai, nu, patys labiausia, gerai. Tai iš kur atsiranda tie įsitikinimai? Tėvai. Žinai, tas bairis tas yra geras labai, žinai, sako, tėvai labai stengiasi mūsų išmokin gyventi, a po to su tom dirbo psichologas. Nu, žinai, nu čia bairis, mes vėl apie tėvus ir vėl, sakysim, jie blogai, mes mylim labai savo tėvus. Prisiekiu. Mama, tėtis pasakys tikrai, brolis, sesė. Bet reikia ir pripažinti, kad nu, mes irgi, kai būsim tėvais, mes irgi tą patį darysim iš visos meilės ir visko, bet vėlgi, nu kaip kitaip, taip yra. Mes netobuli. Bet iš esmės tai yra tėvai. Tai yra tėvai, tai yra aplinka. Aplinka, da, taip. O realiai, vat, nuo kada vat, tie įsitikinimai pradeda formuotis? Nuo tada, kai jau girdi, nuo tada, kai mato? Jo, ar, taip. Jau nuo to, kai jau vaikas gimė iš kart, nes jisai per reikimą, per tą, nu, aišku, čia jau genetika, čia jau gamtojus reikia, alkanas, ten blogo kažkas reikia, ne? Ir jis jau per tą, kaip jau ten metai, jie jau per reikimą gali gauti žaislą, dėmesį, ten paglostim, jis jau pradeda manipuliuoti. Tiesiog, tai reikia suprasti, kad mes tokie žmonės, bet, įsivaizduok, vaikas, kad gauti žaislą, jis ateina į maksimą ir vartosi ten grindimis, kad gau žaisliuką, jis gali sakyti, aš tvarkysiu, nu, yra 5 metų jeigu vaikas, ne, jis jau šneka, sąmoningas, normalus vaikas, sako, aš tvarkysiu kambarį, vedžiosiu šūnį, jeigu nupirksi šitą mašinėlę, tai jau tis skirtumas gavimo. Taip. Ir kai paskui isterikas toks išauga, ir jam 25, mes žinom tokių 25, kuris, aš pats net kartais galvodau, aš paimu ten supykstu ir nešneku parą, pavyzdžiui, nu, žinai, vaikystė, nu, taip juokinga, ne, tipo, nekalbėsiu. Nu kažkokia, nu jėkingas dalykas, ne, bet kadangi, nu, reiškia, kažkur vaikystė, va, tylėjo, gal man sakė, nu gerai, okei, imk ledų. Ir man suformavo ir tas veikia. Supranti, koks dalykas įdomas. Nu, kaip programa, kaip įsitikinimas. Jo, be galo, labai aš tokį istoriją greit papasakosiu. Iš tikrųjų, va dabar vakar turėjau mytą su tokia mergina, mama, brūkšnelis. Tai ir jinais prieš susitikimą pasakė savo vaikui, ten jau, nežinau, 4 gal metukai. Sako, va, ateis dėdė, pasisveikink su juo, va, ten taip toliau. Žinai, aš įlipu į mašiną. Vaikas slepiasi, žinai, slepiasi, nieko nesako. Ir aš paskui aš klausiu jo, sakau, kodėl tokie dalykai, kodėl vaikas bijo labas pasakyti, nusišypsoti, slepiasi, kai išlipa iš mašinos, už mamytės slepiasi. Sako, žinau. Sako, vieną kartą mes padarėm klaidą. Jis, vaikas rėkė tenais, nu, darė kažkokias nesąmonės. Ir aš sako, aš pasakiau, sakau, nerėkauk, nežinok, ateis piktas dėdė iš tave ten jo. Įsivaizduoju, va dėl tokio mažo. Taip. Padaryti žalą yra labai paprasta, bet ją atstatyti taip. Paskui. Taip. Wow. Taip. Aš tokių istorijų, aš tūkstančius turiu tokių istorijų, tai nesivaizduoju, ypač su vaikai, žinai, jie švaros labai, labai švarius klausimus. Nes žmogus, kai suaugęs, jis jau manipuliuojas, neprisipažins, kad bijo, neprisipažins, kad myli. He? Jis jau melot moka. O vaikas kartais, man nebūdavo tokių, kad ten ką nors, aš noriu tą daryti, ko tu nedarai? O aš galiu? Vaikas klausia, ar aš galiu, tai vaikas gišys, jis cap, cap, ne? Taip. Bet jį taip užblokavo, reiškia, sako, o man galima, ar aš galiu? Sako, ko tu viską gali, tai ko ne, ten kažkokį normalų, ten kažką sukurt, padaryt. Sako, kodėl tu čia taip klausi, žinai, įsivaizduoju, kaip užgošta. Taip, o čia, nu turiu, žinai, vėlgi, va ką tie vaikai, nu tai vaikas neturi nuo tėvų apsaugų. Išoriniam pasaulis turi, jis tinktai ten, čia yra jo šeima. Ką jam pasako, jį iškart, nu nėra, žais, svetimas ateis, pradės sakyti, taip, žinai. Nu, biški filtros, o čia artimas. Yeah. Dar plius jam, klausyk su augusiu, ne, nedrįsk prieštarauti tėvam, jo, ten išauksi, tada ir žinosi, tai. Neuždavinėk durnų klausimų, yeah. O kas yra protingas klausimas? Tai žinai protingą klausimą? Mes taip sakom, protingas klausimas, tai yra tik toks klausimas, kurį man patinka atsakyti. Durnas, kuris man nepatinka, tai. Šiaip tai. Tai, ir susiduoju, nu čia aš netrankų kojų neužteks ir čia viso pasaltą. Žmonių, kad va tą. Pavyzdžiui, įsivaizduok, dabar žiūri tevelių, vat, galbūt, nu, arba ruošiasi vat, tapti tėvais ir iš tikrųjų, vat, nu, ką reiktų daryti, kad taip neužspaustų vaiko? Mokintis pradžiai, suprasti. Mokintis, reikia suprasti, kas yra kas, kaip įvyksta, kaip motyvuoti mergaitę, kaip motyvuoti berniuką. Taigi yra žinių, nors santykio BC kursą turi vėlgi 2 mėnesiai. Žinai, ir ten yra kokia motyvacija, kad ten įskyrisi, palaikymas, neužniuždyti, ne, skatinti, kad kūrybiškumą, ne, kokie talentai. Nu, pas mus tiek programų, tiek, nu, aš kartai, žinok,
Taip gerai, kad mūsų niekas nemato ir negirdi. Tau pasakysiu, man kartais atrodo, kad pas mus daugiau blogio negu gėrio, žinai. Bet iš tikrųjų tai yra, žinai, nuostabus dalykas. Nu, tarkim, jeigu mums, tarkim, įtiginėja, tarkim, sistema 8% blogio, tik 20 gėrio yra, tai įsivaizduok, jeigu mes viską išvalysim, kaip mums bus lengva gyventi. Nes būti laimingu laikia labai nedaug. Daryk, ką mėgsti, mylėk žmonės, nekenk kitam, būk laimingas, siek progreso, viskas. Nu šiaip, nu realiai, 5-4 dalykai. Yeah. O mums kiek sako, būk toks, būk inteligentis, būk įsilavinimas, būk politiškas, korektiškas, patriotas, toks, padarus, ne taip rengėsi, čia toks. Nu realiai, ko šiuo reikalas iš visų, kas aš, čia mano gyvenimas, žinai, ir galvosi, kad 5-4 dalykai to, ko reikia, viskas. Labai dažnai dar, žinai, yra įsitikinimai primetami kitų, žinai, tenais, pavyzdžiui, aš nedarysiu, nes jisai taip nedaro, žinai, tenais, taip nėra gerai daryti, nes taip niekas nedaro, žinai. Bet irgi, žinok, čia tas pats irgi eina, žinok. Žinai, viskas kartuojasi ir man, nu, be galo, žinai, yra skaudu iš vienos pusės, nes aš esu, žinai, dvyliktokas ir aš kaip, nu, kaip, esu mokykloje dar. Mhm. Ir tenais yra labai didelė įsitikinimų irštva visur, mhm, absoliučiai. Tu turi būti išsilavinęs, žinai, nes tu kažkom būsi geresnis, bet statistika rodo, jo, kad vis dėlto tie visiškai atvirkščiai yra. Tu turi tai padaryti, nes negausi gero darbo, tenais turi būtinai paskui dirbti. Bet kodėl pas jos tokie, kaip tu manai, kodėl? Viskas nuo tėvų, kaip aš sakau. Tėvai, mokytojai, pedagogai, auklėtojai. Jie sako, nesiginčiuk, sėdėk, stovėk, eilė raštukas. Jie, supranti, mūsų sistema nemokina mąstyti. Ir jeigu tu paklausi, kodėl tu manai, kad tu su aukštoju išsilavinimu geriau ten kažką darysi, gali man argumentuoti. Žiūrėkai sakys, oi, tai čia tu nežinai šitą, tai nėra ką kalbėsiu. Tai jums sakai, palauk, argumentuok. Oi, čia nepradėk. Argumentuok man, įrodyk faktais. Tu faktus atidarai, rodai. 85% nedirba pagal specialybę. Univero. Taip, taip. Tai čia faktas, kuris yra paskaičiuotas. Ne, kaip ten verslų žlunga, ten 9%, ne, kaip ten, bla, bla, bla. Jo. Čia faktas. Kodėl tu manai kitaip? Tu negausi argumentuoto nieko, nes nu, nežino žmogus, niekada negalvojo. Supranti, kodėl? Ne dėl to, kad žmogus durnas, ne dėl to, kad jis nemoka mąstyti, to, kad jį niekas niekada nemokino mąstyti. Kodėl? Kodėl nesuinteresuota sistema, kad tu mąstytum? Kaip tu manai? Nu, nes reikia paklusnių darbuotojų. Visiškai teisingai. Kai tu įsimąstai, tu laisvas. Taip. Viskas. Tu nieko nepadarysi su tavimi. Bet žiūrėk, Evgenijau, va, tos sistemos, kur yra tie veikiantys sraigteliai, tie, žinai, žmonės, kurie veikia toj sistemai, mhm, bet ar jie, pavyzdžiui, mokykloje, pavyzdžiui, mokytojai, ten, nežinau, pedagogai kažkaip, bet ar jie sąmoningai dėgia mums visiškai? Ne, tai jie tokie patys su tokiais pačiais. Tai aš tai sakau, negalima žmonių pykti. Jiegi nedaro taip, nu yra, kurie savo sąžinę sudegino, aš vadinu, taip, yra tokių, kur sudegino ir jie, nu jie taip, žinai, yra, bet jų mažai labai, tų žmonių. Šiaip dažniausiai žmonės tikrai galvoja, kad šventą dalyką ir realiai iš viso švietimo sistema, jinai nuostabų dalyką daro, nešviečia žmogų, jinai mokina, tai viskas kaip ir religijos, taip toliau, tai yra viskas gerai, taip. Tiesiog kai žmogų, nu, išmoka mąstyti, bet kaip tu gali išmokinti žmogų mąstyti, jeigu pats nemoki. Nu, negali giduoti to, ko neturi. Nu, negaliu giduoti vandens atsigerti, jeigu aš jas neturiu. Jo? Gerk, tai daug. Todėl, taip, taip, draugai. Dabar aišku klausimas, o kaip jų atsikratyti, ne? Taip. Ar yra geri blogi įsitikinimai, ne? Ir kaip, tai čia toks instrumentas. Nu, pirmas dalykas, identifikuoti reikia. Ne, reikia suprasti, kad aš esu valdomas savo kažkokiu. Jo, bet, vat. Kaip tu turi, vat, koks tu turi būti, kokiu reikia įrankiu, kad tu identifikuotum, nes nu realiai, nu, pavyzdžiui, žmonės turi įsitikinimą ir jie sako, nu taip yra, bet pažiūrėjus iš šono, tu matai grinai, nu, kad nu kabo jam prikabinęs į tempę. Ir vėl mes grįžtame prie to pačio, kaip nori žmogus gyventi? Jeigu tu negyveni, kaip tu nori gyventi, reiškia, tavo įsitikinimai netitinka to, nu, to gyvenimo, ne, kokybės kažkokia tai tam, kurio tu nori gyventi. Tik įsitikinimai ir vertybės veda tarp to gyvenimo, ne. Žmogus, pavyzdžiui, ten turtingas, koks, kai sako, kad pinigai yra gėris, kai jeigu aš daug pinigų turiu, tai aš nešu daug naudo žmonėm, kad turėti pinigų reikia nedaug ir nesunkiai, ne kažką, o tarkim, reikia nešnaudo, reikia galbūt verslauti, reikia gal daryti gerą karjerą, kad gerą karjerą reikia progresuoti, reikia būti naudingu įmonėje arba žmonėm, čia yra vertybės. Nėra instrukcijos tokios parašytos. Jo, pareiginių nuostatų tokių nėra. Čia yra vertybės. Ir jis tą turi. Tu atėjai sakai, pas mane vertybės tokias. Pinigai blogis, turtingi niekšai. Jo. Čia kitokie, jeigu daug dirbsiu, tai čia vis tiek nieko neuždirbsiu. Daug uždirbti neįmanoma. Čia Lietuva, aš kvailas, dūnas, jaunas, neten gimiau, neto gimiau, palikimų negavau. Ta. Ir čia jo įsitikinimai ir vertybės. Taip. Ir jeigu žmogus pradeda norėti gyventi kaip tas kitas žmogus, jis galvoja, o kokias vertybės įsitikinimus jis turi.
Supranti, kaip autoritetas. Taigi nenori turėti, ką turi tavo autoritetas, tu nori būti tokiu pačiu žmogumi kaip jisai, su jo vertybėm, jo? Su jo visų požiūrį į gyvenimą, nesgi svarbiausia tai, koks jis yra, kaip jis, kaip sakai, ten, dėkingumą naudoja, ten, myli, kaip jis, ten, nežinau, maitinasi, sportuoja, elgesi, kas skaito, kaip lavina, nu, simple, realiai paprastai, bet pirmas tai yra tikslas. Okay. Šitie dalykai yra be galo svarbus. Ir realiai, nu, vat, pavyzdžiui, identifikuoju įsitikinimą, tarsi, noriu atsikratyti, nežinau, tenais kokio, kad aš galiu uždirbti tik tais 500 eurų, žinai, per mėnesį. Čia neįsitikinimas, žinau. Nes jeigu tu jau suvoki, kad tai yra įsitikinimas, tu jau jį transformuosi. Dažniausiai sako taip, ne čia yra, kaip tu sakai, be galo sunku, taip, nes tu uždirbi 500. Ir sako, tu kaip aš galiu kad taip uždirbti? O čia tai problema. Supranti, nes jis net nedaleidžia. Kai tu sakai, ne, aš noriu ten uždirbti daugiau, man įsitikinimas maišą uždirbti daugiau, jis yra kažkoks, kaip jį pakeisti, tu jau praktiškai radai sprendimą. Net tu surasi. Bet žmonės tai sako, kad tai yra neįmanoma, sako. Nes pas jį ant tiek įsitikinimas, sako, tai yra neįmanoma. Tu sakai, žiūrėk, pradėk tą daryti. Ne, nu baigtų. Jam jo vidinis tas, sakykime, įsitikinimas, ne, net neleidžia išjudyti. Va čia yra problema. Ir ta problema tik tada, tu negali nieko su žmogum padaryti, nieko negali padaryti, su jo nieko nepadarysi, išskyrus tai, kai jis sakys, viskas, nusibodo, gana, aš noriu, ten tarkim už 2000. Noriu. Ne jau suvokiau, kad mano įsitikinimai blogi, dar ne, bet yra tas pirmas supratimas, toks atsiradimas tikslo, atsiradimas kažkokios tokios motyvacijos, drąsos, jėgos. Ir tada jis jau gali dirbti, keisti įsitikinimus. Bet žiūrėk, momentas, dėl ko tai atsiranda, tai dažniausiai atsiranda, ar aš aišku, kiekvienas savo dugną turi, bet ar tai dėl dugno būna, ar tai dėl to, kad... Dugnas, tu turi minį kaip prastai gyventi? Nu, realiai, nu, pavyzdžiui, kodėl kyla motyvas uždirbti 1000 eurų? Realiai, arba šiai dienai kažkaip šiandien... Kodėl užkyla motyvas, iškyla milijardą uždirbti? Geniau nereikia tiek, nesuvalgysi. Aš manau, kad čia labiau ego. Žinok, toks, žinai, arba iš vieno momento, kad tu galvoji, kad uždirbęs aš milijardą galėsiu daug kam padėti, arba... Yra įvairių, jo, žinai, tai yra savotiški, gyvenimiški, tokie, sakykime, ten lūkesčiai, tikslai, tai, tos pačios ir vertybės transformuojasi, žinai, kad uždirbo, pamaitino šeimą, pasirūpino savo palikimų, ten palikoniais, tai. Kas toliau? Taip, nu tai, bet aš kodėl tai pasakiau specialiai, nes iš esmės nuo skausmo, nuo baimės bėgti labai sudėtinga. Nors daugelis milijonierių sako, aš turtingas ne dėl to, kad aš noriu milijonų, aš labai bijau neturto, kaip čia pasakyti, reiškia, nu, blogai gyventi. Taip. Tai yra, sako, kaip nekeist, aš knygą skaičiau tokį, vienas irgi toks avantiūristas parašė, žinai, labai įdomiai, sako, aš apklausą dariau, sako, daug kas, sako, tu ką nori būti, ne, sako, aš ant tiek nenoriu gyventi ten tam rajone, važinėsiu troleibusiu, kad aš va ten raunosi, žinai. Aišku, metodiškai tai yra taip suprantama, kad jisai užfiksavo kažkokį savo lygį ir jis nenori nusileis žemyn. Supranti? Jis jaučia skausmą žemyn leistis. Bet tik po to, kai pakilai, kai tu esi dugne, kaip tu sakai, iš esmės nuo skausmo neišeisi. Va tu kaip sakai, iš dugno pabėgti ne. Tu nesuvoki ne dugno, tai yra tavo norma. Supranti? Nu, aš biškai giliai kapstau, bet supranti, norma, tu nežinai, kur nedugnas. Kai tu buvai pakylęs biškai, o tada tu nenori grįžti dugną. Jo, tai aš tą irgi labai pastebėjau, kad kažkada, žinai, kai būna mėnesį, kai daugiau, žinai, uždirbi, arba kažkada nukeliau ir tu galvoji, bliamo, ten kaip faina. Jo. Ir tada dažnai pradedi leisti, nu fuck, aš ten nenoriu būti. Matai, tai irgi motyvuoja, bet jeigu tu dugne, tu net nesuvoki. Tu net nežinai, kas ten gali. Tu nežinai viršuj, todėl būtinai turi atsirasti kažkokią motyvaciją. Ir iš tos pusės motivatoriai, kur aš nemėgstu, ne, jie čia tinka, sako, davai, varyk, žiūrėk, aš galiu ir tu gali. O, bliamo, rimtai gal, davai gal, žinai, nes tik taip gali. Negali bėgti nuo to, kad kal norma, taigi žmogų norma. Jis aišku pažiūri ten, vai su Ferraris, va ten, aš irgi norėčiau, nifiga, nu kaip kas ar norėtum, tu ten sėdi. Ir todėl, kai kurie tarp kitko žino, kad tai gali būti, psichiatrija tarp kitko sako, tai nestatykit savo tikslų, nenorėkit daug, bus labai skauda. Nes tu išlipsi ir paskui žiūri, kad tau reikia nuot gal krysio, tu nenori, tu pabandėjai gerai gyventi. Žmonės sako, geriau, man nereikia to gėrio, aš nenoriu kentėti. Svizduoji, ant kiek net suvokė jau. Bet neturi drąsos, ne, jie sako, ne, aš nenoriu ten pakilti tą lygį, nes man, jeigu netyčia aš grįšiu, aš labai kentėsiu. Geriau aš gyvensiu, nu kaip sako, ant kelių šliaužiuosiu. Supranti, stipriai pakilo nuo kelių, nukrenta vėl, o sako, aš čia šliaužiuosiu. Čia pasirinkimas. Jo, man šiek tiek aiškiau, žinai, toks vaizdinys dedasi, kodėl dabar daugelis žmonių sako, nežinau, kiek uždirbti, negaliu. Taip. Nes, nu, dažniausiai jie nėra matę to, žinai, pavyzdžiui, man irgi kažkada buvo. Ten, žinai, kažkada nei kiek neuždirbau, atsimenu, buvo pirmi 500, pirmi, jas,
Wow, aš galiu, atsimenu, 1000 buvo, plamba, aš galiu, žinai. Ir tada toks atėjo, kad, nu, tarsime, tu gali uždirbti sukurdamas kitam vertę, žinai. O kiti žmonės, žinai, kur turi įsitikinimą, nu, supranti, va čia viskas kyla nuo to samdomo darbo, nes ten visur lubos yra, ta prasme, tu labai sunkiai gali judėti, žinai, tu, aš labai mėgstu palyginti, kaip tu gyvenime turi gyventi kaip vanduo, visur, laviruoti, bėda ateina, tu tenais pradėti kažkur, lankstus absoliučiai visur, vat būtent taip. O samdomam darbe arba švietimo sistemai, tu esi kvadratas, tu, nu, tu tarsime, esi labai suvaržytas, tu esi neplastiškas. Bet kiti mėgsta tą, jie sako, man turi būti aišku viskas, turi būti normos, turi būti viskas garantuota, nu jiems taip atrodo. Nu taip. Ne, nu tai žinai, kai manęs paklausė, ar visiems yra tas gyvenimas, nu aš kaip vadinu 1%, žinai, gyvenimas, kur ten milijonieris realizuoja save ir taip toliau, ar ten, žinai, kažkoks dvasinis kelias, nušvietimas, ar visiems reikia, ne. Ne visiems, iš vis, vieni ir pasirenka, tai ir jie varo, kaifuoja nuo to, kitam samam darbė irgi yra gerai, jeigu save atranda, kitas dvasiniam keli, tenais kažkoks nušvietas. Ir tas mes, ne, kiekvienas renkasi savo kelią, bet tiesiog noriu tą žinutę perdėti, kad, nu, fucking, mes daug mane savo kelią. Savo kelią, savo kelią pirmiausia. Taip. Mes turim šnekėti visom tiemom, pas tave daug žmonių ateina tam, kad jie pamatytų tą visą spektrą, kad pasirodo tas kelias, kuriuo eina tas žmogus, kuris žiūri, jo ne vienintelis, kad reikia būtinai pabaigti universą ir tipo tu būsi laimingas. Gal, bet tai ne vienintelis kelias. Ir kai sako, būtinai reikia ten turėti diplomą, ar būtinai ten reikia dar kažką, galbūt nebūtinai, ir gal tu 5 metus išvaistėjai, gal investuoji, ir tai tau, jo, toksai. Tai va, todėl tas yra, va, spektras labai gerai, tas YouTube'as, viską man kaifas, nes aš galiu pasirinkti savo autoritetą, savo strategiją, savo viską, sakiau, o, va taip noriu gyventi kaip tas žmogus, arba kaip tas, tada tu formuoji save, keitiesi ir keičiasi viskas, kas aplinkų supasi. Faks, aš taip sutinku, man ypač dabar, kai internetas, ar kai mes kalbėjom čia prieš, jo, vakar iš tikrųjų laivę, kai tu sakėjai, kad tu kai pradėjai, ne, nebuvo nei tokio kažkokio interneto, labai tų galimybių tokių, ir tu vat kažką per tą padarai, dabar internetas, viskas yra 10x kartų greičiau, galimybės, wow, išsiplėtė, tai tiesiog reikia tokią žinoti kaip platformą, Google, nueiti tenais ir viską atsakys. Viską. Realiai viską, ta prasme, viską. Tai aš tokį testą, žinai, darydavau, pavyzdžiui, ten kokią salę didelį, sako, nu, visi nori būti laimingi, sako, kas nenori būti laimingas, žinai. Nu, niekas nepakelia rankos, aišku, nesąmonė, ne. Ir sako, o dabar pasakykit man, kas įvedė Google, kaip man būti laimingu. Ir niekas nekelia rankos. Tai supranti, kaip žmonės, jie ant kiek užgniuštyti, ant kiek yra, tu gyvena tam, nežinau, dėžėjai, kad jie net neišdrįsta paprasčiausiu, nu reikia daryti atsakymą, ieškoti atsakymą paprasčiausiu būdu. Atėti, žiūri, eina žmogus gatvėje, labas, gal žinai, kaip būtų laimingų, tu sakai, šik, nu, sorry, paklausiu, nu, realiai, žinai, Google'as, ten mamai paskambink, nu, realiai, kaip paprastai, bet mes ne, tarakonai, čia visi, žinai, pas, ne, kodėl tu nedarai, kodėl nepaklausi Google'ą, kodėl, nu, taigi gal, ne, crazy. Okay. Faina. Nu ką, draugai, antra rubrika baigėsi, iš tikrųjų tikiuosi gavot naudingos informacijos, jeigu patiko, like, paspauskit, pasidalinkit su draugais, užtaginkit, būtinai, nes tarsime, nu tai yra be galo vertinga informacija, tarsime, čia ir yra ta informacija, kurią jūs galit pažiūrėti, kažkaip bandyti save transformuoti, kažkaip pagilinti. Gal... Lašas po lašą, žingsnis po žingsnio, pasidalinkit, raskit bendraminčių. Jūsgi norit, kad būtų tokių daugiau, nes daug kas rašo, mažai žmonių trūksta, tai pasidalinkit, ieškokit jų, pakomentuokit, parodykit aktyvumą. Jo, iš tikrųjų, tai ką, ačiū, čia buvo Evgenijus Urbietis ir iki. Iki.